negalim tai pradėti rungtynių. Pirmos 5 minutės 17 taškų, viena pražanga ir tik tais metimo situacijai. Ir akivaizdu, kad turim problemų ir ypatingai pirmas kelinys yra koncentracijos lygis, intensyvumo ir fiziškumo lygis. Tiesiog negalim tai pradėti rungtynių, kurios pato kainuoja mums labai labai daug. Vėliau, aišku, tas žaidimas taisėsi, gerėjo, sumažino atsilikimą, atrodo tuoj, bet pritrūko. Ko pritrūko? Tai daug dalykų pritrūko. Mes varžovus priverčiam suklysti vieną kartą, mes perimam, tas varžovų 5 kartus perimam vieną kamulį. Tai čia ne šitam lygyje tokie dalykai negalimi ir daug dalykų pritrūko. Atsikovoto kamulio, susikalbėjimo, intensyvumo, kaip sakiau, gerų pražangų, ypatingai gerų pražangų ir komandiškumo, pasakyčiau taip, labiausiai. Kaip šitą aspektą galima gerinti? Žiūrėti video dirbti, nėra čia kažkokių tai kitų būdų, tai turim išsireikalauti dalykų, ko mes norim ir vienintelis kelias yra mums pakeisti šitą visą klausimą, tai jeigu mes pakeisim savo mentalitetą, jeigu mes pakeisim savo požiūrį ir pastangas, mes matėm, ką mes galim daryti trečio kelnio pradžioje, su kokiu intensyvumu galim žaisti, tai gynybui, pradėkim nuo gynybos ir tada komandos vaizdas yra visiškai kitoks, bet tam reikia 40 minučių, o ne kažkokių tai atkarpų. Negalim tokia komanda kaip Neptūnas, patyrusiai komandai turinčiai talento polime, ypatingai duoti nuo pat rungtynių pradžios pasijausti ir leisti įvažiuoti rungtynės tokiu tempu, tai čia yra kilpa ant kaklo. Lukošiūnas antroji pusėje nepakilo nuo suolo, kokia čia situacija? Trenerio sprendimas. Tuo tarpu Laurynas Beliauskas prieš savo gimtąjį klubą. Užsivedęs buvo net ir papildomai gal net tą motyvaciją jauti. Šitokiose rungtynėse čia nėra ką kalbėta visi savo apie individualybės ar dar kažką, tai čia... Žiūrėkit, mes turim problemų kitose vietose, ne Laurino Beliausku, ne dar kažkur, tai mes turim problemų kitose vietose, kur įtraukta visa Utenos Juventus komanda. Tai čia yra mūsų problema. O individualus pasirodymai man visiškai neįdomus, tai yra krepšinis yra komandinis sportas ir mes norim pasiekti komandinį rezultatą, o ne kažkokius individualius pasirodymus. Čia ne boksas. I think we started the game with great concentration. Our first quarter was great both sides. And after, of course, we expect that Juventus, they will react. They start to be more aggressive on defense. They have talent on offense. But especially on the last quarter, I think tactical was correct, both sides, offense, defense. We follow the plan. And overall, we deserve this win. And I'd like to say congratulations to my team and our players because we came from a bad game 3 days ago. And I say to the players that that was not normal. And we need to understand that every game, every practice, you need to be ready mentally and physically. And today, we have a great reaction. And I'm very happy. But it's the beginning of the season. We play only 3 games and we need to see our mistakes, we need to see when we lose our concentration and game by game to be better and to be more consistent. Komentuodamas šias rungtynes, treneris pirma pasidžiaugė gera rungtynių pradžia, tačiau tikėjosi kažkokios reakcijos iš Utenos. Bet Juventus komandos ta reakcija ir buvo, tačiau treneris išskyrė 4 kėlinį, kur jo komanda laikėsi plano abiejose aikštelės pusėse tiek puolime, tiek gynyboje. Treneris džiaugiasi pelnytą pergalę, sveikino savo komandos narius su šia pergale, kadangi Neptūnas iš šios rungtynės atėjo po prastų rungtynių prieš 3 dienas. Treneris būtent tą ir akcentavo savo žaidėjams, kad taip negali būti. Taip pat treneris minėjo, kad sezoną pradžia, svarbi pergalė, bet dar svarbiau yra gerinti savo žaidimą žingsnis po žingsnio ir būti geresnis kiekvieną dieną. About turnovers after first half, you got just one turnover and finished game with 5. How excited you about these numbers? Yes, to be honest, this ratio assist turnover, first games, it wasn't this is what we expect. I think Žigić today, Janavičius, made a great job on this. He had 4 assists, 0 turnovers, also Dezur. So our 2 point guards, they had 9 assists with 0 turnovers. This is a great number. And as I said, that was a good game for us because we control the game and tactical.
we follow the plan almost for 40 minutes. So if you follow the plan and you don't make turnovers, I think you have big chances to win a game. Klausimas buvo apie klaidas, kurių Neptūnas pirmoje pusėje padarė vos vieną. Rungtynės baigė su 5 klaidomis ir kaip treneris vertina tai. Treneris akcentavo į žaidėjų darbą 9 rezultatyvius jų perdavimus ir 0 klaidų būtent iš žaidėjų. Ir dar kartelį treneris pasidžiaugė įvykdytų planu ir minėjo, kad jeigu tu laikaisi plano ir nedarai klaidų, turi didelius šansus laimėti praktiškai prieš bet ką. Also, Captain Davidas Gailius, once more time, he showed his skills, three very important threes. What you can say about him and... Davis is, has, I will say with a simple words, has character. And always, he's not afraid to take any responsibility. And this, for any coach, is... great, you know, to have this kind of player, a player that his city, his team, and a player that every practice, I say this and I will keep saying this, every practice force the young and force the other players to be better. And this is, I'm very happy that we have Davis and also that he's a legend for this team and for this city. Klausimas buvo apie komandos kapitoną Davidą Gailių, kuris sužaidė tikrai puikias rungtynes, pelnė 3 labai svarbius tolimus metimus, ką treneris gali pasakyti apie jį. Treneris pasidžiaugė, kad turi tokį žaidėją savo komandoje, kuris gaunasi už savo miestą, už savo komandą. Treniruotėje visus aplink save stengiasi padaryti geresniais, visus ragina ir panašiai. Ir dar kartelį pasidžiaugė, kad kiekvieno trenerio svajonė turėjo tokį žaidėją savo komandoje. And last one, you are second time here in Utama. First time last season, and you're still unbeaten here. Before you, Neptūnas lost 5 years in a row, all the games in Utena. Where is your secret? I think our secret is that as a team and as a coach, I try to approach every game as a... I don't see what is the next game. I try to focus only on the next game. And I said before the game to the players that it's a marathon for 36 games, but every miles, because also I ran a marathon last year, and I say that every mile when you run a marathon, it's matter, not only because it's matter for the end, but it's matter psychology, matter mentally. So we came here for us, and it was a final for us. And I will approach every game like this, every mile, every game like a final. Neptūno treneriui tai buvo antrosios rungtynės čia Utenoje ir pasiekta antroji pergalė. Prieš tai Neptūnas turėjo 5 metų berods pralaimėjimų seriją čia Utenoje. Klausimas buvo, na, kur ta paslaptis šios nutrauktos serijos ir tai, kad treneris vis dar nenugalėtas Utenoje. Treneris tai atsakė, kad iki vienas rungtynės jisai žiūri, kaip, nežiūri, kas vyksta toliau, žiūri būtent į šias rungtynės savo žaidėjams, bando tai perteikti, kad taip, sezonas yra maratonas, tačiau maratone kiekviena mylė yra svarbi psichologiškai ir kad kiekvienas rungtynės reikia žiūrėti su ypatingu pasiruošimu ir būtent tą treneris ir skiria, kad tai yra priežastis.